Manau, šiais laikais tiek filmavimas, tiek fotografavimas yra neatsiejama dalis tiek nuo drifterių, tiek nuo bet kurių automobilių mėgėjų. Kiekvienas, ką nors fotografuoja ir filmuoja ir meta į Facebook. Važiuojam. Iš tikrųjų, net nebūtina turėti kažkokios profesionalios kameros, nes šiais laikais ne vienas telefonas filmuoja geriau nei ta kamera. Asmeniškai ir aš pats labai dažnai naudojuosi telefonu net ir per varžybas, kai reikia ką nors greitai nufotinti ar nufilmuoti ir įmesti į fanų puslapį. Filmuojant visada bandau ieškoti įvairių kampų, fiksuoti įvairias detalės, ko paprasta žmogaus akis gal neužfiksuoja. Iš tikro, kurti video man lygiai taip pat patinka kaip ir šerti. Vis dėlto filmuoju tą patį driftą.